Ar gerai taip? Jo, gerai, gerai. Na ką, Žilvinai, čia žiūriu irgi, jūsų profilyje rašot, kad esat suverenas, tai mes teisingai galim pristatyti jūs kaip suverena, ar ne, panašiai kaip ir Mindaugas Vilčinskas irgi save pristato. Nu, pirmiausia, tai aš esu vis tik tai, kaip čia, brahmanas, tai yra vedų kultūros dvasininkas. Tai čia va toks titulas, toks dvasinis, sakykime. Toliau yra dvasinis vartas. Tas Jagadananda Das, ten, man rodos, irgi yra parašytas, o jau už Kuraitį Žilvinas, tai jau va to mano kūno. Va, nu, kaip jūs Donatas, taip aš Žilvinas. Va, žodžiu, tai va tokia seka būtų. Nu. Aišku. Ir jūs panašiai kaip nepripažįstat tų Lietuvos Respublikos įstatymų dokumento, ar šiek tiek kitoks santykis? Ne, visai kitas. Žodžiu, čia tą mitą sukūrė, tai... Pala, jūs TV3, ai, ten 15 minučių startą davė, ten jie labai aršus tokie sektantų ieškotojai, kiršintojai nuo senai, jau mes iškasėm visas šaknis, dėl ko jie tą padarė, tai jie tą mitą tokį sukūrė ir paleido. Mes visą laiką sakom, pozicionuojam, kad Dievas yra visų pasaulių valdovas, savininkas, tai reiškia jisai suverenas. O mes, kadangi esame tos gyvybinės energijos, tos antimaterijos dalelės tuose kūnuose, vyrų, moterų kūnuose, sielos, mes esam tos pačios sudėties kaip ir Dievas, tik labai mažiukai. Nu, pavyzdys toksai, sakykime, prie kaip jūra. Pasiskinam su stiklainiu jūros vandens, tai gaunasi, kad maža dalis tik tai jūros, bet jau stiklainėje nebe jūra. Nors sudėtis tos, nu, ta pati kaip ir jūros. Tai žodžiu, tai vat tas sielos ir Dievo santykis, nu, va toksai, va, sakykim. Na va, ir atstovauju Gaudijos Vaišnavo tą visą tradiciją, kadangi turim išventinimus, nesam koksai filialas Lietuvoj, mes čia įsikūrėm. Ir visa ta vedų Vaišnavo filosofija jau pilnai, nu, skleidžiasi. Ir žmonės, kurie prisijungia į bendruomenę, juos taip pat galima vadinti suverenais, kadangi jisai pilnai gali sakyti, kad, nu, jo prigimtis, tos sielos, tai yra dieviška. Jos nesukūrė vidaus reikalų ministerija. Pavyzdžiui, nu, nes vidaus reikalų ministerija nevadina žmonių žmonėmis, jiems tai yra tik tai asmenys pagal tuos sukurtus dokumentus. Tai aš manau, kad tai yra labai žmogiška, jeigu kažkokie žmonės taip pat jie galbūt nėra, sakykime, mūsų toj tradicijoj, toj bendruomeniai, bet jie, nu, jaučia, kad jie, nu, sielos yra. Ir jie sako, aš taip, ten, dieviška. Nors daugelis atmeta, jos labai gazdina gal tas sovietinis palikimas, kad, o, čia religinė bendruomenė, jau čia, nu, su krikščionybė labai painė. Bet va tas suverenumo, to, kaip pasakytos, laisvės siekis, jisai, nu, vis tiek siejas gal su Dievu. Aišku, daugelis patys įsivaizduoja gal kaip kokiais kraliais ten, karalieniam, bet realiai nieko neturim. Nu, net ir gyvenimas gerai, labai supratom. Negalim kontroliuoti gyvenimo trukmės. Ja. Gerai, kągi, galvoju, pirmiausia, gal pasitikslinkim, čia nežinau, ar matėt, Miliūtė savo Facebook'e įsidėjus, neva tai jūsų kažkokį garso įrašą, kur jūs kalbat apie Baltarusijos pasienį, apie Vilčinskus, tikrai taip kalbėjot ir iš kur jinai, kokiam apačybėm čia tas pokalbės? Tai aš ją užblokavęs, nes laikau iš tikrųjų idiotais, kada pamatau, kad LRT ar, nežinau, kur jinai ten dirba, ta Miliūtė, žodžiu, bet, nu, tokie aršus, neadekvatus politizuoti žurnalistai. Tai jo, vakar pasidalinom, tiesiog atėjo informacija, kad jų vyresnis vaikas, jisai pasakoja, kad jie yra Baltarusijoje, jau kažkiek ten tų dienų. Ar tai klaidinga, sunku pasakyti, kadangi vakar taip pat pasirodė tas reportažas, tipo juos sugavo, pagavo, bet įtartinumas tas, kad jokio video, jokios tiesioginės transliacijos ir gaunasi toks, žinok dabar, ar čia tą spektaklį vaidina tarnybos dėl kažkokių priežasčių. Ar, nu, tai juk ne problema parodyti. Ar jie gyvi, ar sveiki, ar sumušti, ar nesumušti, ar, nu, tai, nu, tai čia vat pasidalinau tą info, kuri atėjo, ten balsai šiek tiek pakeisti. Nu, tiesiog. Va, ir tiek.
O dabar nežinot, va, naujausios informacijos, kur jie gali būti ir kaip? Nu tai jeigu žiniasklaida ką rašo, kad tipo pagavo ten viską, tai tuo vat remiantis, bet sakau, tai yra 50%, manau, kad jie gal blefuoja, meluoja. Norisi tikėti, kad jie saugus ir kad jų gyvenimą privatų nesikiša jokie juridiniai asmenys. Nu, struktūros, nes tie juridiniai asmenys, jie visais atvejais gauna atlyginimą ir dirba dėl savo kėdės, dėl atlyginimo ir jiem ten žmogaus ten laisvės teisės, vaikų ten gerovė paskutiniai vietai, tai tikrai. Supratau. Gal tada žinot, kodėl jie į Baltarusiją norėjo bėgti, koks tikslas buvo? Sunku pasakyti, nes ten vėlgi, ten labai didelis klausimas, ar pripažintų tuos tavo dokumentus. Nes pavyzdžiui, mes tai daromės, kad mes žmonės. Šitokio dokumento, kad esi žmogus, Lietuvos Respublikoje ir aplinkinėse šalyse, net Europos Sąjungoje, aš žinau, pati sistema, kaip juridinis asmuo, nu, kokia respublika, nedaro ir nedarys. Nes pati prigimtis yra šalies, tai turi būti kažkokie piliečiai. O pilietis, jisai pirmiausia, tai turi būti asmuo. Ir kada klausia žmogus, sako, o tu, sako, Lietuvos pilietis. Aš visą laiką sakau, aš ne Lietuvos pilietis. Žmogus iš vis negali būti piliečiu. Gali būti tik jo asmuo. Tai vat vidaus reikalų ministerija įkuria asmenį, tada tam asmeniui gali suteikti pilietybę. Tai lygiai taip pačiai, kaip mes kiekvienas, vat ir jūs turite namuose dulkių siurblius, mes turime dulkių siurblius, bet mes nesam dulkių siurbliai. Taip ir su pilietybė. Aš turiu pilietybę Lietuvos, bet aš nesu pilietis. Tai sunku pasakyti, ar tiesiog gal norėjo nuo vaikų teisių tiesiog bet kur bėgti. Nes socialinė apsauga, sakykim, šeimų ir vat, žiūrint tą politinį aspektą Baltarusijoje, tai tikrai daug kartų palankesnė. Daug kartais tiesiog. Teko man susiliesti, irgi čia dergia tos 15 minučių, ar ten dar kitos kažkokios žiniasklaidos, sako, į Baltarusiją važiavo. Tai jeigu aš esu žmogus, yra visuotinė žmogaus teisų deklaracija ir man judėjimo laisvės negali niekas uždrausti. Kodėl aš, pavyzdžiui, turiu klausyti propagandinę ten politinę kažkokią informaciją to šalies. Ir dabar, žinot, žmogus yra paverstas politiniu tokio, kaip čia, ne kaliniu, bet tokio klapčiuku. Jeigu aš turiu Lietuvos pasą ir dabar pas daugelį yra ryšių kažkokių giminystės, galbūt religinių, nori nuvažiuoti į Rusiją arba į Baltarusiją. Tai automatiškai rusai baltarusiai žiūrės, o Lietuvos pasas, reiškia, tu jau atstovauji tuos, vos jau ne NATO, tai tu gaunisi kaip jų atžvilgių šnipas arba žvalgas, o Lietuva iš karto tau žmogui jau įtarinėja, o kuo tu ten važiuoji? Supranta, toks gaunasi, bet kada tu vyksti su savo kaip žmogaus dokumentais, mūsų bendruomenėje mes juos legalizuojam, apostiliam, per įvairias ambasadas, visokių būdų ieškam. Tu važiuoji kaip žmogus, tu apolitiškas, tu važiuoji kaip žmogus. Aišku, reikia saugoti tą suverenumą, tenai irgi neįlysti į kontrabandas dar kažkur, nes jeigu mes pažeisim, tai mes neteksim savojo. Tai va ta mintis, kad aš esu žmogus ir galiu važiuoti kur nori. Šveicarija, pati pirma šalis, mūsų dokumentus iš vis labai palankiai priėmė, sako, mes jūsų sąrašus perdavėm pasienio tarnybai, važiuokit su savo tais dokumentais be problemų. Ir jinai ne Europos Sąjungos narė. Tai, va, tai čia yra toksai tobulas santykių tarp žmonių ir sistemų santykis būtų. O dėl ko jie ten Baltarusija pasirinko, čia jau laikas parodys, jų reikės paklausti, nu, sunku pasakyti. Gal žinot, jeigu sakot, va, šiek tiek susiskambinat, o gal žinot, kodėl jie iš Vokietijos tada irgi turėjo išvažiuoti? Sunku pasakyti, gal, žinot, sentimentai Lietuvai, gal iš tikrųjų, nu, jeigu Lietuvoj norisi gyventi, daug emigrantų grįžta. Aš, jeigu atvirai, tai aš nenoriu būti iš tiršių, nežinau. Na, galvoju, žinot, galvoju, žinot. Tiesiog, maiš. Ir kaip dabar galvojat, jeigu visgi juos, nors iš tikro gerai jūs sakot, vat, šiandien irgi turės būti teismo posėdžiai, bet nuotoliniai, tai irgi vėl mum jų neparodys.
Tai ar jie tikrai sulaikyti iš tikrųjų, tokių įrodymų iš tikrųjų reikia ieškoti. Ir aš tik kokį tai blatą, kaip... blatą ar ką nors, kaip nors pamatyti juos gyvai, nors kokią žiniaslaidą. Tai galvoju, ar planuojat kažką, gal kokias akcijas prie, nežinau, teismo, prie vaiko teisų, ar prie globos namų, kažką va, planuojat su Vilčinskų ginti, ar paliekat jiem viską? Ne, mūsų kelias yra visai kitas. Mes nesam, kaip čia, jeigu tu suverenas, tai tu negali protestuoti. Jeigu tu protestuoji, tai reiškia, pas šeimininką prašai kaulo. Numesk man kaulą, gal susimylėk man, žinai, kažkas tokio. Yra praktiškai visos teisinės priemonės, turiu omeny, tarptautinės teisės. Yra visuotinė žmogaus teisų deklaracija, yra jungtinių tautų žmogaus teisų teismas. Aišku, kada jau dabar va tokia įtempta situacija čia. Kažkas bėga, kažkas gaudo, nors neaišku, kaip ten su to pagavimu, ar kažkom jau nebėra laiko ir protas adekvačiai sunkiai reaguoja į viską. Reikia, pas mus yra irgi situacijų, kur žmonės darosi tuos dokumentus ir metrikus ir pamatėm, kad Lietuva pažeidinėja pati įvairias konvencijas, turiu omeny vaiko teisų konvenciją, ten 7 straipsnį. Tai kam jie ratifikuoja, kad pažeidinėti ir paskiau žmonės bausti dėl to, kad pati Lietuva per vaikų teisės pažeidinėja žmogaus teisės ir baudžia žmonės. Tai vašyčiai yra šaknis. Tai vietoj to, kad pasikeistų pati sistema žmogaus situacijai gerinti, jinai verčia žmonės, tarnauti jai. Tai čia gaunasi vergija konkreti. Tai... Jo, jeigu tikėtume, kad vaiko teisės visgi paėmė vėl vaikus, atskyrė, kad tėvai suimti, o vaikai dabar pas globėjus, va kaip vertina tą atėmimą vaikų, ar jis teisėtas, ne va kaip šiuo atveju Vilčinskų šeimoje. Matot, Vedos vertina vienareikšmiškai, yra 6 rūšių nusidėliai, kurie turi būti nužudyti tučtojaus. Aišku, skamba tai drastiškai. Tačiau ten išlyga yra ta, kad tai turi daryti karinės struktūros, tai yra jėgos struktūros. Policija, kariuomenė, ten va, tarp jų yra padėgėjai, nuodytojai, žmonių grobėjai, žodžiu. Tai nors kita vertus neturėtų būti drastiškai skambėti, nes pati Europos Sąjunga tiekia ginklus, Ukrainai. Žmonės. Ten yra žmonės, Rusijoje taip pat žmonės. Tai gaunasi, kad mirties bausmė yra įteisinta. Aš tieksiu ginklus, jūs ten žudykitės. Jeigu žiūrėt kaip į žmogų, jeigu kaip į asmenis, tai jo, tada ten yra ukrainiečių asmenis, ten rusų, juos galima, tai yra tokie administraciniai momentai. Tai, tai kaip pasižiūri, kad už žmogaus pagrobimą yra pagal karmos dėsnį, yra aukščiausia bausmė. Tai yra visatoj. Čia jau, aišku, kadangi gyvenam tam tikroji socialiniai erdvėjai, tai yra policija, yra kas ten teismai, kariuomenė, ten jėgos struktūros ir jie tą turėtų daryti. Pažeidžia visus dėsnius, tai jau vaikų teisės, nes atima iš tėvų vaikus. Sako, žinot, yra posakis, už vieną luptą 10 neluptų duoda. Aš kadangi turiu 3 vaikus ir žinau, ką tai reiškia. Kada būna jie ten neklauso, ar kažką pas mane užaugė jau. Tai ir tie vertingesni būna, kurie yra ragavę sunkumų. Žodžiu, nes kartais įtaką daro draugai, mokykla, vairūs dalykai. Tai griežtesnis žodis. Jisai visą laiką gerai iš tėvo, bet ne iš kažkokios juridinio asmens. Tai grįžtant prie Vilčinskų, nes mums vaiko teisė sako, kad Vilčinskai pagrabė vaikus atsieti iš globėjų ir bandė išsivežti. Tai šiuo atveju jūs sakote, viskas atvirčiai yra, ne? Vien už tą formuluotę juos reikia išformuoti visus kapitaliai. Aš turėjau, kada mano vaikai augo, mokėsi ten kažkokioje mokykloje, ar ten... meno kažkokioj. Žodžiu, buvo tokia situacija, kažkokia auklėtoja bendrabutėje atėmė iš mano vaiko kompiuterį. Žodžiu, ir užrakino į kažkokį pat patalpą. Nes jie ten gal per naktį žaidė, gal, žodžiu. Jisai
atsirakino tą, žodžiu, savais būdais tą kabinetą, pasiėmė savo kompiuterį ir jam iškėlė mokyklą bylą. Skaitosi, jisai pagrobė kompiuterį. Va šitie va yra nedovanotini žmonių atžvilgių tokie va dalykai. Čia lygiai tas pat. Tipo, mes pagrobėm iš jūsų vaiką, o tu kadangi atimi, tave apkaltinsim tave grobimu. Sakau, čia man jau čia skrusdėlės laksto, aš jau geriau tik nepasipainioja ten va tokie va išvartytojai, iš tikrųjų va tų visų vaikų teisių, nu, pažeidinėtojai. Jiems atrodo, kad jie yra virš žmonių. Taip nėra. Ir ta tarptautinė teisė sako kitaip. Jinai draudžia, va 30 straipsnis visuotinės žmogaus teisų deklaracijos, jisai konkrečiai sako, kad valstybėms, asmenų grupėms, tai yra juridiniams asmenims ir pavieniams asmenims, draudžiama pažeidinėti žmogaus laisvės ir teisę. Tiesiog neginčintinai. O ir Konstitucija Lietuvos, ir visi teismai, va tai užeikite bet kurį teismą, apylinkės, nu, nesvarbu kokį. Ir paklauskit, kokiais teisės, tarptautiniais teisės aktais ir vadovaujotės. Jie iš karto raportuoja visuotinės žmogaus teisų deklaraciją. Bet kažkaip užsimerkė ties ta vieta, kaip širma tokia užkrenta. Nu, tai, tarkim, pagal jūsų pasaulėžiūrą ir pagal Vilčinskų, kaip tada reiktų dabar šitą situaciją išspręsti? Tarkim, ką daryti su vaikais, ką daryti su tėvais? Nu, tai dabar iš to konflikto, jeigu išeiti, tai aš manau, kad vaikai turi būti su tėvais. Aišku, kažkokia galbūt priežiūra tokia neutrali turi būti iš pačios sistemos, kad jie galbūt, nu, ar susitartų, kad jie nebėgs, ar kažkas tokio, bet kad tėvai tai su vaikais būtų vienareikšmiškai. Ir tada reikia žiūrėti, ką pakeisti vaikų teisių toj vat, represiniai struktūrai. Jie žmogaus teisių negali pažydinėti. Net jeigu galbūt juos dabar bandys, ko gero, į Rokiškį, ten į psichuškę, ten patikrinti, ar jisai adekvatus, neadekvatus, bet reikia suprasti, kad pas mus teismai yra politizuoti. Politizuoti tai reiškia, kad pas juos yra tokia formuluotė, net jeigu tu laimėsi bylą, vat, įrašys, kad tokia politinė valia. Ir viskas. Tu laimėjai, bet sako, vat politinė valia. Ir siunčia tave šunim šieko pjauti. Tai čia, ką, nu iš to viskas kyla. Tai užgesinti reikėtų. Bet dabar, kadangi sukilo tas kipišas, tai čia lygiai taip kaip su Ukraina. Vieni tiekia ginklus, kiti informacija, čia, o, reitingai, pinigai, visiems įdomu, o kenčia tai žmonės. Ne. Galvoju, jos, kodėl vaikus paėmė iš jų, ne va, tai jie mokyklos nelankė, ten irgi galvojat, kaip va tas, ar mokyklos nelankyti gali būti priežastis, va, tipo vaikų nepriežiūra ir jau atidavimas kitiem. Čia niekaip negali, nes automatiškai, jeigu vaikai gyvena su tėvais, jau jie mokosi to gyvenimo patirties visokių dalykų, nes jo yra vyriausias sūnus jau pilnametis. Nu, tai reiškia, jisai kažkaip užaugo, o dabar gaunasi, kad vaikams iškyla grėsmė, nes vaikų teisės atiminėja, neaišku, ir va sakau, klausimas dabar, va, jų gyvai neleidžia net žiniasklaidai parodyti. Aš turiu, nu, tokią nuomonę, kad, nu, jiems blogai yra grėsmė gyvybė ir vaikams, ir jiems patiems ten, žodžiu, nes situacijos jie jau nebegali kontroliuoti. Nes žmogus jisai realiai turi visas aukščiausias teisės. Jisai, tas Vilčinskas, jis nesako niekur, kad jisai suverenas. Aš, pavyzdžiui, nei puslapį jo, nei gyvai nesuskaitęs. Čia tik tai žiniasklaidos atstovai, nu, primeta tokį vat naują know-how, kaip sakant, terminą. Tai tą terminą galim pakeisti. Bet aš norėjau su jumis pasisveikinti gyvagimi, pasakyti, labas gyvagimi. Iškart į savo vietas viskas. Nes gyvi gyvėm, ne administraciniai kokie ten, kokios vidaus reikalų ministerijos, bet žmonės. Nu, ir skaitom, preambulę, tos žmogaus teisų deklaracijos, tos straipsnius, viskas susidėlioja. Santykis tarp žmonių, tarp sistemų. Bet dabar, sakau, Lietuva taip nusigrybavus, kad baisu, visais aspektais. Bet čia kitas temas. Nu kągi, ačiū labai, ačiū. Tai jūsų to žinios, kad jie pabėgo, supratau, buvo iš ketvirto vaiko, ne? Ketvirto, kad jie negali būti Baltarusijai. Taip. Aišku. Jo, gerai.
Tai kągi, ačiū už pokalbį, dalį panaudosim siužetui. Gerai, sėkmės jums. Skleiskit vietą ir šviesą visą laiką. Gerai. Ačiū, iki.